Antradienio rytą Klaipėdoje iškritus gausiam sniegui, po valandos kitos gatvės tapo tikra čiuožykla. Uostamiestyje susidarė kelis kilometrus siekiančios eismo spūstys. Nu baisu, jeigu sako pasiruošę žiemai, o keliai kokie, baisu. Žodžiu, nesusitvarkė kelininkai. Nesusitvarkė, ne. Paprastai iš darbo grįžtų per 20 minučių, 2,5. Ir kaip tie keliai? Aš manau, kad matyti druską išlaižė karves, o sniego valymo technika išėjo į pensiją. Susidūrusių ar nuo kelių nuvažiavusių automobilių netrūko visoje Klaipėdoje. Spūstis tęsėsi iki vėlaus vakaro. Senamiesti, mano žiniom, pirmą kartą įvyko kokie mažiausiai 5 ar 6 eismo įvykiai Liepų gatvėje, iš ties išvažiavimo į Palangos plentą. Tada Liepų gatvėje po mokyklos viaduku, Dariaus ir Girėno gatvėje, Manto gatvėje po viaduku ir statybininkų gatvėje. Tai vat visos šitie eismo įvykiai uždarė eismą ir neleido automobiliams normaliai judėti. Uostamiesčio gatves prižiūrintys kelininkai sako, kad darė viską, ką galėjo. Labai gausus snygis buvo, ilgas, tada išvalėm iki 2 valandų, tik išvalėm pradėjo antras snygio banga. Ir jau tada mes galėjom išvalyti tik po 8 valandų. Mes bandėm važiuoti, bet irgi, matot, mes irgi stovim kamštį, lygiai taip pat, mūsų nieks tai nepraleidžia, neužleidžia. Ir jo labiau, mes neturim galimybės nei aplenkti kažkaip transportą. Vien pietinėje Klaipėdos dalyje, anot kelininkų, specialios druskos buvo išbarstyta apie 300 tonų. Jeigu lyginant su eiliniu barstymu, tai gali būti apie 5 kartus kažkur daugiau. Uostamiesčio meras Arvydas Vaitkus sako, kad vakarykštis kelininkų darbas kelia bejonių, tad savivaldybė pradės tyrimą, ar užklupus pūgai kelininkai ėmėsi visų reikalingų priemonių. Šiandien ir vyko šneka, kodėl automobiliai, tie, kurie techniniai automobiliai turėjo išvažiuoti laiku ir tinkamai pasiruošę į gatves, kodėl jų nebuvo tuo laiku, nes pagal sutartį jie privalo reaguoti į pirmąjį snygį. Per visą miestą automobilių kiekis taip pat kelia didelį tarimą, kiek jų buvo. Tam mes turime savivaldybėje specialią programą, kur GPS modulių pagalba mes išsiaiškinsim, kiek ir kokioj buvo vietoj ar nebuvo. Pasak mero, bus ne tik atliekamas tyrimas dėl kelininkų darbo, nuo šiol bus sudaryta ir darbo grupė, kuri uostamiestyje šaltuoju metų laiku stebės padėtį gatvėse visą parą. Reporterė Elvyra Sakalauskaitė Lukevičienė, Klaipėda.